Europos parlamento liberalų ir demokratų aljanso už Europą, arba kitaip ALDE frakcijos narys Šarūnas Birutis, susitikimuose su tautiečiais diskutuoja tema klimato kaita, energetika, aplinkosauga, nauji iššūkiai Europos Sąjungai. Kaip sako europarlamentaras, energetika šiandien iššūkis ne tik Europai, bet ir visam pasauliui. Energetika ir tapo nebe tik ekonomikos dalim. Energetika šiandien tampa ypatingai svarbia. Lietuvai Briuselyje atstovaujantis europarlamentaras tikina, kad šį šimtmetį energetikos klausimas bus pats aktualiausias visiems politikams ir visoms valstybėms. O svarbiausia čia energijos tiekimo saugumas, augančios kainos ir riboti resursai. Todėl būtina galvoti apie alternatyvę – vėjo, saulės, vandens, žemės energiją. Pirmiausia, ateityje apie 60% elektros energijos bus gaminama Europoje atominėse elektrinėse. Ir mes kitos alternatyvos neturime. Pasak Biručio, Europos parlamente jau 4 metai kalbama apie bendrą energetikos politiką, tačiau kalbos kol kas lieka kalbomis. Todėl imtis darbo šviesti visuomenę ir dirbti Europos, o kartu ir Lietuvos, energetinio saugumo klausimų anot europarlamentaro būtina.